svarbu palaikyti LGBT bendruomenę, kad jeigu kas nors iš jūsų vis dar tikite, kad nepažįstate nei vieno biseksualaus, homoseksualaus ar dar kitokios orientacijos žmogaus, jūs tiesiog galvojate apie juos kaip ufonautus, kurie į žemę neatskrenda. Bet iš tiesų, statistiškai, bent keletas iš jūsų pažįstamų draugų, artimųjų rato irgi gali būti kitoks, negu jūs įsivaizduojate. Ir tik nesaugi aplinka ir nesamos tam aplinkybės kol kas nesuteikia progos žmogui atsiskleisti, būti tuo, kas esi ir gyventi taip, kaip tu nori. Todėl aš manau, kad Baltic Pride yra vienas iš paprastų, bet labai svarbių ir esminių žingsnių nebijoti išeiti į gatvę, nebijoti palaikyti žmonės tuos, kurie eina į gatvę ir kovoja ne tik už savo, bet ir kitų teisės. Aš manau, kad tai kiekvienam žmogui svarbu, nesvarbu kokios to orientacijos ar pilietybės bebūtų.